Taip. Labas, draugai. Kaip laikotės? Kaip nuotaikos? Kalėdinės, šventinės. Vėl tas šventis. Kam iš jūsų? Kam iš jūsų? Nu, kam išsakot, kaip gerai, kad šventis? Ir kam iš jūsų? Nu, kiek galima švęsti? Tiek reikia viską padaryti. Vat šiandien mes apie tai kalbėsim. Kodėl tik 10 tūkstančių žmonių pakeitė pasaulį ir sukūrė visą tai, ką mes naudojam. Įdomu, ne? Man įdomu. Man labai įdomu. Ne tam kontekste, kad norėčiau būti tarp tų 10, bet įdomu. Taigi, tai iš jūsų klausimai, nulūktinam minutę kokią kol susirinks, tai iš jūsų klausimai, laikas, pasidalinimas. Tokia jūsų kaina, kurie sumokat, kad būna su manimi. Ir pažiūrėsime, iki kiek desikapstysiu, nu, kiek čia galima, netarkim, viešai, vis tiek laivas. Čia man viena mirguliuoja. Tai ant kiek... A, ne, viskas ok. Ant kiek... kiek galiu jo viešai kalbėti, iš tikrųjų, aš dėl to galbūt viena iš tokių ir priežasčių, kad vedu daug uždarių mokymų, įvairių grupių, VIP ir ten visokių, dėl to, kad gali kalbėti iš tikrųjų, nu ką žinai, pasidalinti, o viešai blokuoja ir taip toliau. Aš atrodo neličiu tų tiemų, ane, bet yra kaip yra. Todėl reikia nepamiršti, kad tarkim, mentorius, jūsų mokytojas, jūsų čia ne tai, kad jūs kažką, aš ir taip galiu tą, nu, tarkim, gauti nemokamai, jūs gaunat tai, ko negalit gauti, nemokamai. Ir tas bendravimas artimas ir visos žinios ir ta energija. Todėl labai rekomenduoju visiems turėti savo mokytojų, mentorių. Čia yra, nu kaip kitaip aukti. Visi turi, visi didžiausi žmonės turi, ne, ir jie pasiekia daug, tarkim, ne, o kiti, kas neturi, tai neturi. Eugenija Tomai, sveiki. Ką manot apie tiemą? Kas domina? Kodėl tai vyksta? Pažiūrėsime, pas mane toks kaip užrašas, ne, nes kaip ir sprendžiu tiemos, apie ką kalbėsiu, bet parašo, nu, gražiau kažkaip, tai savijugda, energijos lygis, tikslai, kodėl visiems skirtingai. Jo, ir kodėl, ar kiekvienas gali patekti tarp 10 tūkstančių pasaulio kūrėjų. Taip. Nu, važiuom, kas pavėlavo, pats kaltas. 25 žmonės, tai vėliau prisijungsit, jūs minutę dar jums vėluoja. Taigi, aš Evgenijus. Verslininkas, rašytojas, mokytojas ir taip toliau. Gyvenu tikrai tokį, manau, kad pilną gyvenimą. Patinka man gyvenimą. Gyvenimas man yra kelias. Man gyvenimas nėra tikslas. Gyvenimas nėra man dogma. Aš nesu fanatikas, nieko, net savigdos. Nesu. Ko toliau su metais vis daugiau klausau, mažiau kalbų, nors tenka. Ir man labai įdomu, žmogus kaip tas organizmas toksai, ne kas tai yra, ir iš sielos, psichologijos, nu taip sakykime, be ezoterikos, ne. Iš ezoterika tai yra siela dvasia, kas čia tokio vyksta, kodėl vieni kiti dalykai. To pačiu iš mokslo pusės man labai įdomu, ne, kaip funkcionuoja mūsų smegenys, pasąmonė ir visi tie dalykai. Tai džiaugiuosi, kad labai dabar daugėja tos informacijos. Apie tai irgi pakalbėsiu, kaip kenkia tik tokas, moksliškai, jo, tai yra įrodymais, kurie jau yra, nes tas pats tik tokas, Instagramas, kad yra visiška tragedija paaugliams, negalima duoti jokių soc tinklų, jau įrodyta, kad yra depresija sukelia, ypatingai mergaitėms. Tai, va, tai yra liūdnos žinios, bet dabar žinosite, ką daryti. Skaistė, labas, gerai, pirmin. Taigi yra statistika, kad visą, ką mes ką naudojam, inicijavo ir sukūrė tik tai 10 tūkstančių žmonių. Įsivaizduojat, nu tarkim, Henry Fordas inicijavo pramoninę konvejerinę gamybą automobilių, kad automobilis būtų prieinamas kiekvienam. Kažkas sukūrė lėktuvą, nu tarkim, patikėjo, kad daiktas sunkesnis už orą, kaip anksčiau sakė, kad tai neįmanoma, ne?
kad neįmanoma, negali daiktas sunkesnis už orą skristi. Nors žiūrėdavo paukščius ir ką. Ne, nu, matydavo, keista, ne? Ok, nu, bet tai, ką mes žinom istoriškai. Ne, tarkim, paskui ten vidinio degimo variklis, garo variklis, ne, elektra, perdavimas elektros ten, laidais, apšvietimas, ta pati lemputė, ne, ten Edisono ir ten nesvarbu, sąmokslo teorijas neįsim, ne, ten kas kur kas sukūrė. Radio, internetas, Google'as, jo pasaulinis tinklas, belaidis internetas, kas yra Wi-Fi'us, mobilus ryšys, kompiuteris, kompiuterio procesoris, ne, ir taip toliau, nu, ten, telefonas su fotoaparatu, pats fotoaparatas, tai yra tik tai 10 tūkstančių žmonių inicijavo šitus dalykus. Jūs įsivaizduojat? Gerai, nesakysiu, kad iš 8 milijardų, čia parašyta, kad 8 milijardai, gal ne taip, gal tai tada buvo, pavyzdžiui, 2 milijardai, kada, nu, prasidėjo tie visi tokie. Dabar kūrybos nėra praktiškai, yra tik tai revoliucijų nėra, technologinių proveržių yra evoliucijos. Kai kurie, nu, kai kurie atradimai, aišku, tokie pretenduoja revoliuciją, va, gal tikėtina, ten prailgins žmogaus gyvenimo laiką amžių, ne, sveika, ne, tai, kad pratems ten barokameroj, ne, iki šimtapem, bet turime, kad pakeis galbūt geną ir taip toliau, kad nu, mes ten išjungsta, pavyzdžiui, ten, apoptozės geną, kuris nuo 40 metų įsijungia ir jisai, nu, gamtai jau žmogus tas nereikalingas, jisai jau toks, kaip ir galėtų jau numirti, ir toliau pa žmogų prasideda visos sveikatos problemos nuo 40-ties. Jeigu jis nieko su to nedaro. Labas, Lona, Skaistė, jo, visiems pasisveikinu, mandagiai, pasisveikinkit ir jūs ir pasidalinkit. Taigi, todėl, ne, nu, įdomugi, ne, kodėl tik 10 tūkstančių žmonių, kas tai yra, talentai, atsiųsti dievo ir taip toliau. Ir aišku, man įdomu ir aš analizuoju, ar taip yra. Taip, yra neatsakyti klausimai. Taip, kaip ten Mozartas, Beethovenas, ten, jo, ten 5-6 metų grodavo su fortepijonu, su pianinu, ar ten su smuiku, ar kažkaip, kad gal, kosmosas kažkoks, kas tai yra. Ne? Ar, nu, jeigu eiti ezoterika, nu, tai galbūt čia yra kažkokia ta reinkarnacija ir, reiškia, sena siela atėjo ir iš karto mokėjo ir buvo praeitam gyvenime super, super kažkokių muzikantų ir atėjo ir iš karto viską tai prisiminė. Jeigu žiūrėti iš netikėti to visų dvasingumų ezoterika, tai yra tokie komponentai, susidėlioja toks kokteilis, genetinis, aplinkybės, nes jeigu paskaitysite jūs, Beethoveno, Mozarto istorijos, kaip rūpinusi tėvai, ką darė dėl jų, jo, tiesiog, ir plus tokių galbūt net ir tėvų ir talentų buvo ir daugiau, galbūt dešimtimis tūkstančių, bet pavyko tik jiem, nesusidėliojo tie taškai. Todėl taip, todėl, nu, dabar, kai daug informacijos, kai pasaulis mažas kaimas, atitinkamai mes jau galim gauti daug informacijos, ne, nes anksčiau reikėjo, nu, kaip sužinoti, jo, kaip, dabar galima taip padaryti, kad parakyti, nežinau, Beethoveno muziką ar ten. Mozarto, Schuberto, nesvarbu, ten Vivaldi, ne, gali klausyti ten milijardą žmonių vienu metu, arba gal 2 milijardai, aš nežinau, gal jau 5 milijardai, ne, nu, ten kiek Facebook'e yra milijardai, tiesiog supranta, tai yra pusė planetos, pusė žemės, gali vienu metu dalyvauti koncertą. Ačiū YouTube'ui, ačiū Facebook'ui, ne, tom technologijom. Čia yra tie privalumai ir nu, pažiūrėsim, kur nuves mūsų tema, turiu dar ten 40 minučių, jūsų klausimai prašau. Ir gaunasi taip, kad mane nu, pradeda dominti, ne? Nu, iš ko susidaro. Iš ko susidaro tas sėkmėtas rezultatas, kurį pasiekė kažkodėl, tai vat nedėlis skaičių žmonių. Be abejo, dabar žmonėm šiandien, paskutinius 10 metų, žmonėm daug lengviau pasiekti ką nors, nes ribojimų, religinių, politinių, kažkokių, tarkim, sienų uždarimo, ne, jų nėra. Ir tinkamai žmogus gali pasiekti, nu, didesnę auditoriją, didesnį skaičių klientų, daugiau kalbų, mažiau ribų, ne, nu, daugiau kalbų, skirtingų kalbų, jo, tautų ir taip toliau. Tai tinkamai jis gali savo, savo, nu, savybės taip gal ir per siaurai, savo gebėjimus irgi per siaurai. Nu, sakykime, savo konfigūraciją kaip žmogaus, ne, mes visi sukonfigūruoti. Jūs visi aš sukonfigūruoti kažkokiu tai būdu. Jo, ta konfigūracija, jo,
formavo mus iki šios dienos. Ir formavo ir dabar formuoja. Jūs konfiguraciją dabar aš kalbu ir jūs formuojat savo konfiguraciją. Jūs žiūrėt, o įdomi, o gerai, darot kažkokias išvadas. Kokias kažkokias? Neaišku. Geros išvados, jeigu tai veda jūs prie jūsų tikslų, laimės, džiaugsmo. Ja? Blogos išvados, jeigu neveda tenai. Visas blogis gėris, vat viskas, pasibaigi, įsiaiškino mane, ar yra gėris, ar yra blogis. Ir galvosi, kad man pradėjo, aš pradėjau domėtis, gerai, o tai pirmas dalykas aišku, kad ar gali save konfigūruoti kitaip, sukonfigūruoti save, paversti super, super, super kažkokį žmogų. Tarkim, visi gali būti verslininkai, viskas tai įmanoma, tik paimk padaryk. Statistika jau sako, kad nebe. Ja, kad ne. Nei lyderystės mokyklos, nei verslo mokyklos nepadaro žmonių verslininkų. Nepadaro nieko, nieko tenoje nėra. Nes verslas, pavyzdžiui, verslas, aš tame visą gyvenimą, tai yra kelias. Ir tai yra kelias, kurį žmogus gali, ne tai, kad gali, negali neįti. Nu, žinot, vieni negali dirbti samdomų darbą, kiti negali daryti verslą. Nu, viskas ok, konfiguracija tokia žmogaus. Ir čia šito momentu reikia nusiraminti. Nusiraminti kodėl? Aš visada buvau neramus. Jo, visą laiką kovodavau, kažką norėdavau įrodyti ir ten visokis dažniausiai savo. Ir jūs, aišku, tokie buvo ypač vaikystė, paauglystė, ne, viskas norėdavo daryti savaip, jums neleisdavo, jūs norėjote įrodyti. Nu, dauguma. Ir paskui paklausiu, tai yra gerai, Evgenijau, nu, okei, tu čia kalbi, prie kokias tu išvados priejai? Aš priejau prie išvados, kad pirmas, ką reikia daryti, jeigu jūs norite būti laimingi ir taip toliau, reikia suprasti savo konfigūraciją. Koks aš esu? Nu, psichotipas, archetipas, ten. Čia iš tos serijos, kaip ten tie visi introvertai, ekstravertai. Ne, nu, tarkim, suprasti. Turėl verta ten praeiti visokius testus. Aš pats sukūręs 11 testų, jeigu kam įdomu, dabar į kalėdų dar nuolaida yra 3 mėnesių mokymai su manim gyvi 3 mėnesiai. Ja. Praeiti, jo, aš nesakau tik aš vienintelis, jo, tai būtų nesažininga, aš žinot, nemanipuliuoju aš. Papasakos irgi, kaip mes prisigaunam man visokių va, tokių pardavinių manipuliacijų. Įdėsiu, įsigykit geriausių dovaną savo. Tai ir gaunasi taip, kad pirmiausia, aš turiu įsiaiškinti, kas aš esu. Kai aš įsiaiškinu, kas aš esu, kas man tinka, kas netinka, kas mano, nemano, man daug lengviau rinktis gyvenimo kelią. Deja, to nėra pasaulyje. Tai pradedam daryti, kaip jau, aš kaip sakau, vėlų, jau gali nebespėti įgyveninti savo svajonę. Nu, reikia pripažinti realybę. Nu, gali nebespėti. Kad ten visi viską gali, palaukit. Nu, jeigu 50 metų, dabar paimt, sakyti, vilniop viską, aš mesiu, ką mesi, kur eisi, ką darysi. Čia žmonės labai sunkiai keičiasi, labai sunkiai keičiasi. Ir atitinkamai konfiguracija suvokimo savęs yra svarbiausias. Dėl to ir paplyto visokie dvasiniai mokytojai, ten meditacija į save, visi tie dalykai. Kurie, aišku, labai silpnai veikia, dėl to, kad jie nesiekia, suprantat, gerai, vat, interpas bus. Jeigu ką mane gaudykit, kad nepamėšiu tiemos, nes kai vienam kalbėti labai sudėtinga, pabandykit va taip pakalbėti, žinokit, sudėtinga, podcastas, interviu arba pamoka, kur pas mane sėdi gyvi žmonės ir užduoda, tai yra easy, taip labai sudėtinga kalbėti, pripažįstu. Tai suprantat, problema biznio ir iš visų dalykų, ypatingai mokymų, aš dabar kalbu ne apie psichologiją, apie savigudą tema, ne apie surelius ar, nežinau, statybą. Yra problema tai, kad biznis visada, biznis sukoreguotas taip, kad jis parduoda žmogui, stengiasi parduoti žmogui, ko jis nori, o ne ko jam reikia. Be abejo, jeigu parduoda būtą, tai žmogui reikia. Parduoda mašiną, jam reikia. Parduoda maistą, jam reikia. O mokymai, praktikos ir visokie tokie, kad ten padaryk proveržį per metus, nežinau, mėnesis mokymų ir uždirbsi milijoną, ten ar ką nors, ne, tai yra feikas. Tai yra feikas, bet parodo todėl, kad mūnės tai pirks. Jie pirks. Jo, jie eis. Jo, arba nuolatą padaryk 2000 mokymų, bet mes to už 9 eurus. Jie pirks, bet čia feikas. A tiesiog, ką daro verslas? Jis protestuoja, o, sako, va šitą reklamą veikia ir žmonės perka. Tai darom šitą reklamą ir viskas. Čia, dėl to, iš tikrųjų, turi reglamentuoti, prižiūrėti valstybinės nuo organizacijos, mokymus, visą tai, ką duoda. Bet tai sunku reglamentuoti. Ir dėl to labai žmonės išklysta iš kelio, labai sudėtinga. Ir šiaip mes tokie deformuoti dėl to, kad mus nemokino klausyti savęs ir išgirti save.
niekas nesidomėjo, aš kalbu apie tokio vat, mano amžiaus, nu, sakykime, kuriems dabar ten 3-5, kem 5, jūs jau patyrė tai, kad nelabai jūs kam rūpėjo. Visa aplinka jūsų, mylėdami jūs, aplinka norėjo tiesiog, kad jūs atitiktumėte tai, kaip jie įsivaizduoja, turi būti. Baigti mokslus, susirast darbą, ištekėti, apsiženyti, pagimdyti vaikų, pasistatyti namą. Tiesiog niekas neklausė, nuo ko tu laimingas. Ir dėl to mes per gyvenimą va tokie deformuodami eidami ir paskui žiūrėjom, aš nelaimingas, aš depresuotas ir taip toliau. Taigi, suprantat, ne, todėl yra pavojus gauti tas tikslias žinias, kurios yra pritaikytinos, kurios parduodamos man dėl to, kad man geriau nuo jų, o ne geriau tam, kas parduoda. Aš žinau puikiai, nes aš pirkau, nu ir aišku, perku žinias, klausau, tai yra nu, žiauriai sudėtinga išfiltruoti ką nors, teršia protą ir kiekvienas sekundė, ką jūs teršia protą arba valo protą. Nu, pripildo kažką, ką jūs galite panaudoti. Tai yra, nu, kalbėti konstruktyviai, ten jo pagristai, tam tikrą seka ir taip toliau. Taigi, gerai grįžtam prie 10 tūkstančių. Nu va, mes tada, reiškia, suprantam, ne, kad, nu, alė jie ypatingi, alė jie talentai, bet talentas tai yra tai, kad žmogus save suvokia pilnai ir pritaikia ten, kuris geriausiai tinka. Jo, kaip būdavo ten, tarkim, kastos Indijos, bet, nu, Indijos ar kažkokios kitose, ne, bet kasto tai, kad tu gimėjai. Jo, nu, nu, tai svizduokit, ne, tu gimėjai ten politikų šeimų, tai reiškia, tu būsi politikas. Kodėl? Jo, arba tu gimėjai karininkų šeimų, tai viskas, tu eisi ten tėvo ar ten, nežinau, ir tėvų, kaip ten, kelių ar kaip ne, atkartuosi. Kodėl? Kodėl? Konfiguracija kitokia, tu augi kitų laikmečių. Taip, jeigu kažkas, nu, ten vaikai ir kažkas gimė, kada buvo kažkoks šaltasis karas arba kažkokia agresija, dar kažką, kas va, dabar gal gimsta, jie gimsta su va, to tokie. Jo, ir kažkas galbūt, nu, nežinau, geras bus žmogus, sąžiningas, ten, logiškas, ne, nes jį, nu, suformuos tie įvykiai, sakykime, paveiks gerai. O kita paveiks į agresiją, neapykantą, kerštą, suprantat, ne? Ir, nu, nekalbu apie tokius labai sudėtingus dalykus, kur čia reikia dirbti psichiatriją, psichologiją, nu, psichologai turi dirbti čia jau rimti dalykai, jo, bet iš esmės konfiguracija nustato mūsų poreikius. Nustato mūsų kelią. Jūs norit, nenorit, jūs esate sukonfigūruoti, jūs jau esate toks psichotipas ir jis eina to keliu visą gyvenimą, viskas. Bet dabar atėjo, dabar va toks laikmintis, kada atėjo galimybė tai suvokti, suprasti ir keisti konfiguraciją. Jeigu jūs nesijaučiat laimingas nuo to, ką pasiekat, kaip jaučiatės, kas suprantat, kas vyksta aplink jūs. Va dabar va toks laikmintis geras. Tai yra, kaip keista, ne? Kaip tai koreliuojasi su to, ką aš sakau, kad žmonės mažai keičiasi, kad tave suformavo, tau 40 ir dabar tu gali. Taip, tu gali. Ne faktas, ką darysi. Aš labai, nu, aš tikrai bendrauju su žmonėmis ir su darbuotojais, ir su partneriais, ir bendraminčiais, ir mokiniais, ir daug, jo, tokių visokių sluoksnių. Ir aš galiu garantuotai pasakyti, ne, kad aš tikrai pasakau, ką jie darys, gali daryti ir kad gaus tikrai garantuotą rezultatą. Aš nekalbu apie kažkokius 10 milijonų, jo, čia juokinga, bet ten, kur jie yra, kad padaryti x2, pavyzdžiui. Kaip manot, kiek procentalį daro? Nu, nu kiek? Nu, maksimum 5%. Taip, jie padaro plus 20%. Aš tegu sveikatą, laimę, santykį, jo? Suprantat, jie pasiruošė x10. Aš rekomenduoju x2. Per ten metus 2. Ne, kaip visys. Padaro 20%. Tai aišku gerai. Jie laimingi žmonės, patenkinti, mane gerbė, man dėkoja, dovanoja, nežinau, knygas, ten podelis, dovanas. Aš myliu visus. Ne? Bet žinot, nu aš negaliu sakyti, gerai, gerai. Išliauškiai iš šviesią ateitį iš lieto, ne? Aš žinau, ką galit. Ir tarp kitko, va šitas žinojimas, būt paliesti mane, ne, aš daugiausia per jį nukentėdavau. Nu, nukentėdavau. Tai yra, aš matau žmogų, aš matau potencialą, aš žinau, kad tai yra manoma. Aš šitą stoju mėnesį 2-3 pusę metų, tvarkos, aš galvoju, super. Po metų dviejų to žmogus nėra. Nu, tu mėnesį nenumirė, bet kengumytis prisitraukia atgal. Jam niekada taip neatrodo, bet jis realiai yra ten, kur buvo. Suprantat, todėl čia yra labai, labai jo tokia. Ir kas susiformavo ne kaip aš,
susiformavo mano ten daug draugų ir pažįstam ir visokių ten autoritetų, ne, kuris susiformavo jau jaunystėje, kad žmonės yra kokie yra ir jie mato realybę. Nes čia antras žingsnis, mes dabar kalbam ne kaip papulti tos 10 tūkstančių, kuo jie skiriasi galbūt nuo mūsų, ne, kaip gyventi laimingą gyvenimą. Tai pirma yra suprast savo konfigūraciją ir naudotis visokio metodologijom, kaip save koreguoti. Antras yra, aš vadinu tai, realybės suvokimas. Tai va tie žmonės, kurie nenukendėdavo kaip aš, jie geriau suprasdavo realybę. Jo? Ne, jiem nepasisekė, kad pasisekė, surado fainus žmonės ar kažką. Niekas negimsta žinodamas tokius dalykus. Jūs turite suprasti. Niekas negimsta žinodamas, ką jūs žinot. Ir aš suprantam. Tiesiog, nu, pas kitus, kažkokie pavyzdžiai, kažkokie įvykiai, nu, formavo jos kitaip. Ir jie tokie, jo, sakykime, laimingesniai, sveikesniai, ten kokie tik nori. Nu, iš tikrųjų. Todėl antras dalykas, no, kad palyginti save su kitais, tai yra realybės suvokimas, kaip yra iš tikrųjų. Čia yra daugybė iliuzijų. Tiesiog tai yra nu, ant tiek daug, kad aš kartais galvoju, kas vyksta. Iš kur mes prisirankiojom tiek visokių nerealių dalykų, neegzistuojančių dalykų, išgalvotų dalykų. Ir va šitas va, realybės nesuvokimas, va, nesupratimas, kas yra kas, neleidžia mums pasiekti nieko. Tiesiog nu, nulis. Nu, argi ten turėti darbelį ir butelį, tai yra viskas. Nu, ar čia pasiekimas? Nenori iš nieko įžeisti. Jo, bet suprantat, nu, ar tikrai? Ar tikrai sažiningi savo ten, nežinau, užsidarius vonioj, gulėdami vonioj ir gerdami, nežinau, taurę raudono vyno, nepropaguoja alkoholį, ne? Pasakyt, tikrai va, dabar yra gerai, va, tas butelis vaikai eina kažkokia mokyklėlė, kur ten osto klyjus kažkokia, bet mes ten perdysim į kitą, kurį geresnė. Ar aš norėčiau gyventi nuosavam name, kad mano ten žmona, vyras ar kažkas, nežinau, važinėtų su nauja saugia mašina. Vaikai mokintųsi toj mokykloje, kurio norėčiau, kad jie mokintų geroj, kur yra graži aplinka, kur vaikus gerbė myli, kad paskui norėtų įstoti į universitetą arba pabandyti save, sakyti, tėvai, mes turime pabandyti save, pabandyti įvairiose sferose ir pradėtų keliauti kažkur. Ne? Ir aš galėčiau padėti, neduoti viską ir sumokėti, padėti jiems. Jo? Turėti savo laiko, su savo šeima, su savo jo, keliauti, nu, tą, ką nori, kurti, medituoti, ką jūs norit, bet daryti, ką nori. Nu, mes vadinam įgyvendinti svajonės. Mes taip vadinam. Iš tikrųjų, tai nesvajonės. Dauguma žmonių tai nesvajonės. Tai tiesiog kažkoks paprastas tikslas, kurį tiesiog pasiek galima, jeigu supranti savo konfiguraciją ir supranti realybę. Realybė tai yra kaip jį pasiek. Nesgi ką aš patariu, tai niekas negali pasakyti, nu, aš nelaivę, aišku, bet mokymuose, kad jeigu aš tą darysiu, tai neveiks. Neįmanoma. Tai yra patikrinta ten tūkstantis kartus. Neįmanoma. Ne, neįmanoma. Nežinau, įpilt vandens į taurę, atsigert ir nenumalšint troškulį. Tai yra neįmanoma. Jo? Suprant, kad tave mokina skaityti, nu, su ateina tai mokykla. Jūs mokina skaityti, nu, A, B, ta. Ir jūs išmoksite skaityti. Nu, garantuotas rezultatas, garantuotas. Išmok rašyti. O, daugybos lentelė. 2+2, 3×3, garantuotas. Ja? Suprantat. Kodėl tai lengva? Nes visi tai moka, tai yra mūsų pasaulyje egzistuoja. Skaityti, rašyti, dauginti, ten dalinti, ne? Tai egzistuoja, tai norma. Mums nereikia tikėjimo savimi, kad aš išmoksiu vairuoti automobilį. Nereikia tikėjimo. Kodėl? Visi moka vairuoti. Suprantam. Bet dėja, ne visi laimingi, ne pas visus geri santykiai, 90% skirybų, niekas neatrodo 80 kaip 30, ne? Suprantat? Nėra aplinkų, kad visiems užtenka pinigų viskam, nėra žmonių aplinkų, kurie sako, dievinu savo darbą, aš taip ilgiuosi, kad savaitgalių nebūtų. Mes nematom. Suprantat? Mes nematom, atitinkamai netikim. Nu, čia psichologinis dalykas, ne? Bet nu, aš kaip pavyzdį duodu. Sveikas Tadai, sveikas Vygantai. Taigi, todėl, ne, suprantat, ne, kad čia gyvėl, ne, mane žiūri tas, kas sako, aš galiu daugiau, aš galiu pasikeisti, aš noriu didesnį rezultatą. Manęs nėra prasme žiūrėti, kad pasaulis blogas, šitie juoda balta, nu viskas, nieko negali padaryti. Tai yra įdomu eiti tokiu keliu. Pažiūrėjau, man asmeniškai, aš negaliu jums duoti kažką, nu papasakoti,
to, ko aš pats netaiku. Jo, man patinka į tokio liu, užsimti savigudą, keistis, rasti savyje visokių tam tarakonų, jo, kaip aš sakau, žinai, nesąmonių, jas bandyti štraukti ir siekti vis didesnių dalykų. Ar aš idealiai tai darau? O, jokių būdų. Bet man patinka, to gyvenimas yra kelias. Dabar, ar aš gimiau su suvokimu, kad gyvenimo kelias? Ne. Aš formavau jos paskutinius 10 metų. Formavau paskutinius 10 metų, kad prieiti. Ir nežinau, dar ar priejo prie to, kad būtų ramybė. Nu, va, čia kelias. Nu, va, diena praėjo. Ir kad aš nenorėčiau, aš noriu visose četose parašyti mano. Jo, įvairios veiklos, taip toliau ten. Dabar ten su AIDA dirbam stipriai, tai jūs nudžiuginsiu, tą ką sukūrėm, padarysim, pajungsim, tiesiog jūs turėsite visi draugą, visi, kas daro ypač verslus, kur vienas žmogus dirba ar du žmonės, ne, negali sau leisti. Jo, turėti 24 valandų palaikymą, atsakymą ir bendravimą su klientais, dabar galėsiu turėti visi. Nes tai padarysim, nu, visi galės turėti, bet koks yra žmogus? Bet kuris žmogus galės turėti. Jo, bendravimą be klaidų, su gera nuotaika visada. Jo, dirbtinis intelektas kompas įžymė. Jis pas jį neserga vaikai, nepykit, nu, aš tiesiog. Jo, nėra blogos nuotaikos, nėra, kaip, pagirių nėra. Jo, ten nevėloji darbą, atsako per sekundę. Tai, nu, čia jo, čia. Nu, ką darysi? Taip yra. Kažkam jo. Aš žiūriu, kaip padėti, o ne iš ko atim darbą, ne? Bet iš esmės, bet kuriam žmogui. Ja, mes norim sukurti tokią sistemą, nukūrėm, nu, ten. Viskas kaip ir aišku, ne, tai kad kiekvienas galės tą padaryti. Nu, aš labai, vat, matot, laimingas iš kargal, kaip smagu, žmonėm padarysiu, pas jos bus didesnis efektyvumas, jie ten kokybiškai bendraus, nebus streso, jie nekels ten, vienuoktą vakarą reikia atrašyti klientui, arba ten ryte atsikels, netrašiau, pramegojau, jis dabar nepirks, jis kažko nesupras, kažką negalėsiu padėti, nes čia įvairiuose technologijose gali būti, teisinėse, medicininėse, visur. Visur. Tai suprantat, ne? Tai vat, ir vat toks aš pasakoju, vat, aš galiu papasakoti tik tai. Suprantat. Todėl vat, man labai domina žmogus, kodėl jis toks, pirmiausia, aš dominau save patį, nes gal, nu, kas man yra? Kodėl aš toks, kodėl aš nelaimingas ten. Mano konfiguracija tokia buvo, jo siek daugiau, būk pirmas, ten įrodyk, bla, bla, bla. Nu, suprantat, ne? Ir tai ir aš nesuvokdau. Konfiguraciją aš savo kaip ir suvokdavau, bet aš laimingas nebuvau. Kodėl? Nes realybė netitinka mano konfiguracijos. Prisimenu, pirmas tai yra ta jūsų konfiguracija, jūsų psichotipas, koks jūs esate, susiformavot. Ir jūs turite suprasti realybę, ne? Kaip va toks, kaip aš, galiu pasiekti, jo? Galiu pasiekti tikslų. O tikslus gali pasiekti, kada tu supranti realybę. O tam reikalingi. Nu, jeigu jūs norėt greičiau, ne ant savo patirties augti, tada reikia mokymų. Tada tai yra greičiau. Tai nėra be problemų, tai nėra be klaidų. Tai yra tiesiog greičiau. Nu, su mažiau klaidų, bet tiesiog. Nes mažiau klaidų greičiau, suprantat, ne? Mažiau klaidų greičiau. Ok, tai suprantat, ne? Ką masot apie tai? Parašykit. Taip, Tadas klausė, iš kur kyla idėjos. Nu, aš nežinau, kaip čia pasakyti, iš kur kyla idėjos. Nu, jeigu aš dabar taip daugiau linkęs, ne, kas, ezoterika reikia užsiimti tada, kada nėra kažkokios informacijos iš, sakykime, mokslo ar dar kažko. Suprantat, ne? Tada reikia ezoterikų užsiimti, kad, nu, kažkos ten dievas siunčia ir taip toliau. Jo, aš pats susidūrė su tokiais dalykais, kad, nu, taip tikrai mistiniai dalykai, ne, atėna kažkokia idėja ir taip toliau. Bet jeigu remtis taip mokslu, tai intuicija yra visos mūsų gyvenimo patirties išvados. Išvados. Jeigu patirtis buvo neįgima, nu, sakim, blokuojantį laimę ir taip toliau, mes darys, mūsų intuicija klys. Ir jis sakys, nedaryk to. Kodėl? Nes, nu, tu ten tris kartus įsimylėjai ir ten nudėgiai. Ir dabar intuicija į panašų žmogų reaguos, kad tai yra blogai. Bet tai nieko nereiškia. Jo, tai gali būti gerai. Suprantat, ne? Todėl ir mintis aš laikau, kad taip pat. Tai yra mūsų vat, viso to, jo, viso to, irgi išvados, nes tu negali sugalvoti to, ko tu nesupranti.
Nu, negali sugalvoti. Kaip gali sugalvoti? Nu, daleis. Tai čia yra daleis, kad tai gali būti. Na, ten, dirbtinis intelektas užvaldys pasaulį. Nu, tai negali žmogus to. Bet jeigu žmogus programuoja, jis yra inžinierius, jis yra programuotojas, jis yra ten IT-šnikas, jo, ir jis ten daro ir atsiranda technologija, procesai, kažkaip galimybė ten. Ir jam eina, nu, nesuprant, revoliucija, gi sakau, sudėtinga. Evoliucija yra. Ja? Ir evoliucionuoja, hop. Tai vat čia kaip ir sako Mendelejevas, nu, Alė susapnavo periodinį. Bet jisai buvo mokslininkas. Nu, tai aš susapnočiau, ką aš suprašiau. Ne, nu, periodinė ten, lentelė ten, jo, aš nieko nesuprastu. Nieko nesuprantu. O jis suprato, jis buvo pasiruošęs. To, kad jis suprato tai. Vat jums ir idėjos. Taip, kodėl visos geriausios idėjos gimsta duše? To, kad, nu, relaksas, meditacija. Atsijungi nuo pasaulio, nuo problemų, nuo visko, ne, tiesiog kūnas per kūną galima atsijungti, ne, kaip miegas, kaip ten kažkoks ten, jo, masažas, šylas, ten spa, tai yra atjungi, nes tėlas mūsų reaguoja į pasaulį, jis reaguoja į pasaulį, jo, ir tos reakcijos, nu, dažniausiai neigimas, nes pasaulis yra agresyvus. Supraskite, kaip mūsų rasė, ne rasė, o rūšys išgyveno. Jūs žinot, kad įrodyta, kad žmogui išgyventi pozityvo nereikia. Tai yra pozityvių energijų jam nereikia. Išgyventi užtenka negatyvo. Atsargu. Čia darys, čia apgaus. Tai yra, tu taip atsargiai gyveni. Ir tu išgyveni. Kadangi pasaulis dabar sąlyginai saugus, nu bent kur mes gyvenam, ačiū Dievui. Tai aišku, mes galime atsipalaiduoti pozityvą, aš esu tai nenoriu bendrauti, man šitas fainas. Ir mes čia taip, ir todėl mes neadekvatus. Ir todėl žmonės, turėdami tokias galimybės, pasiekė tiek mažai. Nu, tokias galimybės pasaulį dabar. Nu, ką norit, galit padaryti. Ir pasiekė tiek mažai. Suprantam. Nu, at, todėl, aš manau, nu, aš nemanau, aš žinau, kad taip yra, nes, nu, yra įrodyta, tai visi dušai, taip toliau, bet beje, atsargiai. Atsargiai, su tais šaltų dušų atsargiai. Mokslas ten visokie, oi, kai padeda, padeda. Dabar padeda, bet ten kortizolį pakelia, tu to kortizolio prisigamini tiek po to šalto dušo, kad tu paskui būni gali 40 būti kaip jo 80 pagal kortizolio hormonų darbą. O tai nėra gerai. Kaip ir, pavyzdžiui, naujansio informacija, pavyzdžiui, stovėjimas ant vinių. Sukelia impotenciją. O ne impotenciją, kaip ten, nevaisingumą. Mokslas įrodė. O taip. O sveikata. Vėlgi, ne, Jevgenijau, aš nesakau, gal kartai mėnesio, okei. Jo, aš nesigilinu, bet tiesiog, jo, kol kas tai nedraudžia. Jo, kažkada gal uždraus. Todėl, kad žmogus, jisai taip sako, va, dabar yra fainai, reiškia, tai veikia. Išgėriau alaus, nusiraminau. Viskas, alus geriausias gėrimas. Nu, tarkim, stresas darbe, ten susipikau su antrą pusę. O išgersiu vienelio ir nieko nepraės, viskas tik blogėja. Suprantat, va čia yra tas... Tas va toks, va, mato žmogus, va tiek, jis nenori, jam baisu, jis atsivers, o, koks pasaulis, kiek situacijų, problemų, kur aš einu, kas bus, kas laukia manęs, mano vaikų, šalies. A, ne, geriau va taip. Tai va, nu, čia taip yra. Tai čia yra tas va realybės, tai reiškia, konfiguracija, transformuojat savo, keičiat, ant kiek galit, koreguojat, save tikrai nepakeisit, net ten, kaip ten, 108 laipsnių, net neįmanoma, 10, 20 per visą gyvenimą. Turėl geriau. Save realizuoti. Tiesiog, jeigu jūs ten, nežinau, tarkim ten, nesat toks ryštingas ir drąsus kaip kiti, nelyskite ten, kur reikia drąsos, nes pas jūs bus tokio lygio stresas, tokios lygos prasidės, nes jūs einat prieš savo, nu, konfiguraciją, prieš savo esybę, jo, prieš save, va, kur yra esmė. O žmonės kažkaip keistai, vietoj, kad surasti savo, nu, vietą pasaulyje, ne, kur nereikia drąsos ryšto, ne, jeigu aš, tarkim, nežinau, aišku, kas sudėtinga. Nu, pavyzdžiui, aš nemėgstu rizikuoti ten, šoksiu parašiutu ar kas. Ne, vat aš man nereikia, nes mano gyvenimas, aš manau, kad svarbus, ne, ir man netaip įrodyti nesinori. Suprantat, nors aš kaip baimės tokios nejaučiu ten, su aukščio kažko, aš neturiu. Jo? Taip sukonfiguruotas aš, bet aš taip. Ne, aišku, kad aš ten laksidavau ir su mašinom, vaikai neklausykit, nedarykit to, kaip jaunas būni durnas. Ir tu nori įrodyti, būti nori kėptiu, kad viskas gerai baigėsi, ne? Tai, nu, aišku, autobanė palakstu ir dabar. Jo, nu, važiuoja susitikimus, tai gali paspausti, fainai. Jo, nes tipo galima, ne?
Bet be abejo, visada reikia labai aišku mašina, padangos, viskas turi būti labai saugu, nes nu, ten maža klaida ir viso gero. Tai va, todėl, va toks dalykas, va top keistas, ne, laivas toks gaunasi, bet iš esmės, va šitie dalykai. Ir kas keista, suprantat, toks labai didžiulis trendas ir aš jam pasiduodu be abejo, tikslai, svajonės, kaip sieki, toks vaizdas, kad žmogus gali tapti bet ko, mašina, tikslų siekimo mašina tokia, vat jis gali tapti. Jo? Ir aš pats sukūręs ten tikslų, ten metodiką, kas po ko, bet visiškai pas mane ten komanda, žinios, mokymai, tada ten tas progresas, skaičiavimas, ten tokia visa seka, normaliai adekvati. Tiesiog sudėliota, kaip turi būti, nes aš darau verslus, jo, pastovi kažką kuriu, paskui, suprantat, ne, aš patikiu tai, sakykime, kaip mokytos, ne, bet iš praktikos. Iš praktikos. Tai va todėl, kas yra įdomiausia iš to? Jūs sakysit, gerai, nu kas iš to? Nu, aš suprantu, kad aš esu toks ir toks. Tarkim, nu, taip net nieko nenoriu trolinti, bet tarkim, nu, aš esu toks. Nu, tai čia prisibijau, čia negaliu apsispręsti, nu, va, ten aplinka kažkokia tokia nepalaiko, ne? Ką man daryti, ką aš dabar iš tos realybės suvoksiu? Ir ten dar kas bus? Kas įdomu? Kodėl aš pasakiau apie tos tikslus? Tikslų pasiekti, nepasikeitus ir nepakeiti savo realybės suvokimą neįmanoma. Suprantat? Neįmanoma. Ir kvaila pradėti nuo tikslų, o ne nuo savęs. Ir kas įdomiausia? Kas įdomiausia? Čia tokia naujausia technologija, jie tyrinėja, jau daina iki tokio lygio, ten yra, nu, turiu tokį vieną, jo, nu, sakykime, nu, kaip ir yra dabar tokios technologijos, tom technologijom gal kokias metų, bet jos tokios tapo prieinamos viešos, kur tave gali pakeisti, tave nu, ten per porą dienų pakeisti, nu visiškai, tiškai, įsiaiškino tavo poreikius, kažkokie trūkdžiai ir gali transformuoti, ten dėka hipnozės, taip toliau. Ten kainuoja gal ten 25 tūkstančius iš esmės, bet tokia kaip technologija. Aš, aišku, labai galvoju ir ne vienus metus galvosiu dėl to, kad visos ten tokios jo, technologijos, jos gali pakeisti smegenų, nu, suprantu, struktūrą. Ir gali pakeisti tokį, nu, pažiūrėkit, po jaskos, po kokių ten grybų, tripų, ne, grįžta žmonės, man nieko nereikia. Pasisų galvą. Jo, pasikeitė. Ir jisai, dabar čia jo gyvenimas gyvena kaip nori. Man iš vis niekas netrūkdo. Bet iš esmės, jūs turit savo atsakyti, ar aš noriu užsiimti to, kur mane pakeis, nežinau ką. Ar jeigu norit, nu, okay, go. Aš nenoriu. Aš noriu kontroliuoti savo pokytį. Ant kiek galiu? Taigi, jo, tai va ta transformacija, to aš prisiminsiu, ką aš noriu pasakyti. A, nu tai va, realybės suvokimas, žiūrėkit, ir toks dalykas, ne? Reiškia, žiūrėkit, kaip įdomu. Visi pradeda nuo tikslų, taip toliau, bet žiūrėkit, tikslai yra taip, keltis, bėgėt krosą, daryti ten atsitupimus, gert vandenį ten, jo, čia tikslai. Nieko nedaro, žmonės. Nieko nedaro. Kodėl? Kodėl nedaro? Va, tikslai. Visiems aišku, ką reikia daryti. Ten dirbs, tekis, investuoti, ten kaupti. Nu, visi žino, ką reikia daryti. Mylėti, dėkoti antrai pusiai, ten vertinti akimirkas, būti kartu, nu, ten, žinai, nu, ten viskai, vaikus paskatinti. Visi žino, ką daryti. Kodėl nedaro? Nes jie nėra tokie, kurie tai daro. Ir tarp jų, ir jų, ir va šito tikslo yra realybė, kurios nesuvoki pasikeitęs. Nes ta, kad tu suvoki, taip, nu, taip tai ir yra. Nu, ką visi tokie? Ten nepasveikinu žmoną, pamiršau ten kokį metinės, ai, nu, tai tu ten kalta. Tai yra taip, toks žmogus turi tokią realybę. Ir tada technologija kokia, ne, čia iš vien veikia. Tu keitėsi pats ir realybė keičiasi. Nu, tavo realybė keičiasi, tu pradedi kitaip viską matyti. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Nereikia jokių tikslų tada. Jūs pastebėjot, kad ko jūs labai norit, tą gaunat. Tik neaiškiais keliais. Va čia yra šitą technologiją, kurią aš jums noriu pertikti. Ką reiškia tie 10 tūkstančių žmonių? Tiesiog jie atsidavė tam ir suėjo viskas. Ir todėl, suprantat? Tai va čia yra tokia, nu dabar jau daita kitos technologijos. Aš einu 10 metų link to suvokimo, bet padeda visokie išradimai, psichiatrijos, neurofiziologijos, jo, tokiuose srityse. Ir gaunasi, kad suvokia save, kas tau gerai, jo, kas tau gerai, keitėsi tokį, suvokia kitokią realybę ir tau nereikia nieko, tave veda jo, link ten, kur tu nori iš tikrųjų, nes tau ten geriausia. Jeigu jums labai svarbi karjera, statusas,
tarkim, nu ir plius uždarbis. Tai reiškia, jūs, tarkim, galite išaukti kažkokias ten įmonės vadovo, ne, nu kažkokį. Ir tada pas jūs statusas, jums didžiuosi šeima, jūs turite gerą atlyginimą, ten, ta, ta, ta. Ja? Dabar, jeigu jūs nekeičiat save ir realybę nesuvokiat, jūs nekaip netapsit tokiu žmogu. Ir visus manipulacijos parašyti gerą CV, rezumą, čia išgauti, išsiderėti gerą atlyginimą, tai yra nieko neveikia. Nulis, nulis. Nu tai kas, išsiderėsit po 3 mėnesių, sakysit, kad tu nieko čia negali. Viso gero. Suprantam. Ir todėl daug yra geriau. Ir va todėl visi tie žmonės, kurie daug pasiekė, jie, nu sakykime, jie pripažino savo, kokie yra. Mane tai šokiravo prieš kokius 5 metus, šokiravo, kad aš tą suvokiau. Ir aš pradėjau žiūrėti, nes man tie žmonės niekada nepatiko. Tarp kitko aš daug kam nepatinku. Leidžiu šias kalbėti, kalbu su akcentu, ten dar ką nors, rašau su klaidom. Aš save suvokiau, koks esu. Ir kai aš taip darau, aš koreguoju save labai stipriai, bet ir ateina rezultatas. Artėja tas tikslas. Nu, tikslų daug, bet jie artėja. Svizduokit kaip įdomiai. Nereikia stengtis ten dėl tų tikslų, motivacijos ieškoti ten versavę. Tai yra įtampa kančia, kuri baigėsi visada taip pat. Pas visus visada taip pat. Negerai. O jeigu jūs keisit savę, kodėl mane domina visada, ne, tos metodikos, kodėl aš net nesuprasdamas, ką aš dabar kalbu, ašgi tai ne visą gyvenimą žinau, aš kūriau mokymus būtent tam tikrą seką nukreipti į save, emocinis intelektas, žodžių valdymas, minčių valdymas, kontrolė, darbo su savo programom, darbo su savo blokais. 2014 metais. Sukūriau 3 mėnesių mokymus, kur įdėjau nuorodą dabar. Kaip jūs įsivaizduojate? Kaip jūs įsivaizduojate? Kodėl? Kodėl tai? Automatiškai, nes tai buvo realybė, su kuria gali pasiekti žmonės tikslus savo. Tai buvo realybė, keis save, pasikeičia realybės suvokimas, ir tu nori, nenori, tu pradedi gyventi naujoje realybėje ir tave neša, nes kitaip negali būti. Nu, kaip realybė iš vairuoti automobilį, teisės išlaikyti. Tai yra realybė. Nėra abejonių tam. Nu, statistiškai. Nėra abejonių. Išmokti plaukti. Nu, yra žmonių, kurie galvoja, nu, nežinau, tegul kokie, nežinau, kad ir vaikai. Jo, kad, nu, gerai, vaikai gal blogas. Bet yra tokių dalykų, kuris nebejoja, kad jūs išmoksit. Nu, tiesiog, kodėl? Nes tai yra realu. Ir jūs galite išmokti plaukti, galite išmokti važiuoti su dviračiu, su rūla, slidinėti. Nu, kam ateina, kas sako, ne, aš netikiu, aš niekada neslidinėsiu. Jūsų konfiguracija, kojos, rankos, sveikos, nevismo, leidžia jo, tą padaryti. Realybė yra, tai yra. Ir kad realybėje to reikia mokintis tą daryti. Ir išmoksit. Tai reiškia, visur taip yra. Tiesiog dar nedaėjo, nu, technologijos, mokslas, informacinis visas laukas, nedaėjo iki to, kad būtų galima tai padaryti santykiuose, versle, karjeroj, sveikatoj, ja, suprant, psichologiniai, dar nedaėjo, kad tarkim, nu, sakykime, ten po 50 metų žmogus nekyla abejonių, kad jisai pasibūs labai geras hormonalinis balansas, dopamino, serotonino, endorfinų, visi jis gerai, galbūt 50 metų mes tą visiškai absoliučiai kai vairuoti. Mokykloje mokins, sakys, 2 plus 2 ir dopamino kiekis, koks nors. Suprantat? Tai va, todėl, nu vat, vat tą norėjau danešti, kad pasirodo iš dalies nėra jokių stebuklų. Aš stebuklų labai nemėgstu, nes, nu, tai yra, stebuklai yra kazino. Suprantat, net kazino, jaska, kazino, ten tas, tai yra kazino. Rizikuoji. Labai stipriai. Suprantat. Ok. Jeigu tiena meninės idėjos, tačiau patinka ir verslas, bet norisi jį studijuoti, verslas, kad galėčiau laisvai kur. Kaip rasti raktą, kad galėčiau? Kiti žmonės, Ilona. Kiti žmonės. Žiūrėkite. Vienas nori kurti, kitas nori pardavinėti kūrinius. Kada jie laimingi buvo, kada kiekvienas leidžia daryti, jo. Bet tam reikia kažką atiduoti. Nu, žiūrėkit, noriu sukurti verslą. Bet niekam neleisiu nieko daryti. Viską darysiu pats. Sukursi, ne? Va čia yra esmė žmonės irgi. Nu, žiūrėkit, čia tik vienas realybės suvokimas, kai aš sakau. Vienas, nu, mažiuk, va toks, ne, mikroskopinis, kuris, jo, jis pakeis viską gali, bet jis tik vienas iš tūkstančių. Suprantat? Tai yra, kodėl žmogus sako, aš noriu daugiau pinigų, o nesamdo kitų žmonių. Neišmoksta su jais komunikuoti, neišmoksta, nenori praeiti, nesupranta, kad reikia praeiti patirtį, samdant pačius debiliškiausius žmonės. Tada tu pradėsi matyti gerus.
Jis nenori. Suprantat? Čia kaip plaukimas. Ne, imam plaukimą. Aš noriu išmokti plaukti, bet man gėda iškart nemokėti plaukti. Ten vaikščiot, varlininkė. Aš pats nuo šių metų mokinausi plaukti. Nu, kaip mokinausi. Jo, bet tai, tai kaip čia jokingai skamba, nesukis. Kaip? Arba išmoksiu slidėm, bet niekada nenukristi, nes man ten gėda. Neįmanoma. Suprantat? Ir va todėl kiti žmonės, kaip aš sakau, mano mėgiamą frazę, ne? Nežinau, ar neįmano, ar aš kažkur girdėjau, bet aš sakau, nemačiau nesėkmingų žmonių, mačiau žmonės, kurie liovėsi bandė. Bet bandė ne tai, kad tu bandė, dabar pas mane 16 žmonų ir aš nerandu tos vienintelės. Bandė, čia reikia savo žiūrėti. Bandyt kitaip. Bandyt su naujoju aš, suprantat. O ne, o kiti gi sako, telefonais prekiausiu, a po to kompiuteris, a po to nežiuo, servetėlėm. Tai kad tu toks pat. Nieko nebus, su tavim tokiu pačiu bus tas pats rezultatas. Suprantat. O, ačiū. Nebūtų moteris, sako, jūsų akcentas kas kartą gražėja. Nu, tikiuosi. Ačiū. Okei. Okay. Gerai, taip. Turiu minį, kad už 25 tūkstančius galim perrašyti atmintį. Ne, tai atmintį tai neperrašys. Suvokimą apie savę realybę. Taip, taip. Taip, ar galima užsigimnizuoti pačiam? O čia ta rizika, kurią aš sakau, nerekomenduoju. Įtikinti savę, kaip vadinasi firma. Ne firma čia. Ne, čia nėra firmos. Nu, bus viešai, galėsiu pasidalinti. Tai esmė tokia, ne, kad ne, ištrinti negali. Tiesiog, nu, įsiaiškina tavo kažkokius poreikius. Nu, žiūrėkit. Ten vienas iš tokių pavyzdžių, kurie buvo, jo, reiškis, ten žmogų kreipėsi didelis verslininkas ir sako, aš negaliu išeiti į kitą finansinį lygį. Nu, aišku, čia marketingas, jo, bet, nu, jo. Tu aš sakau, aš palauksiu. Čia nauja tiema, jinai nėra, negali rinktis iš 10 žmonių, o aš mėgstu rinktis, aš nemėgstu kada vienas žmogus, ne, aš nemėgstu, aš palauksiu. 3 žmonės, 5 darys, tai 10 kažkokios, jo. Aišku, čia tokie, nu, pinigai ir taip toliau, plus tas žmogus irgi neamžinas, ne, tai vėlgi, bet išmė tokia, kad pavyzdžių nemažai, bet toks, žinot, kaip būna, ką, vyrai atėnagi su pinigais visokiais, ne, nu, tai vat, tarkim, angliškas, anglijos verslininkas, sako, aš negaliu pakilti aukštesnį lygį finansinį. Aš ten vis tarp 200-300 milijonų, jo, tokio atėjo, perrašėm virš miliardo. Tiesiog, nu, vat, vat tokie dalykai, kažkokie įsitikinimai, kažkokie tai suprantat, kažkokie tai trūkdžiai. Todėl reikia turėti mokytą visada, reikia turėti mentorių, kuris suinteresuotas, bendrauti, įsipasakot, nu čia reikia tai užsitarnauti. Suprantat, turi būti patys įdomus, kažkokie tai ryšį, jo, ir taip toliau, tai nebus taip, kad, nu, okei, mentorius, va ten pažaisim, tam nežinau, mentoristis koks nors klubas ir mes vienas kitam mentorinam. Čia, nu, tai va, draugai, gerai, tai viskas, aš manau, kad tikrai tiesiog papasakau įdomių dalykų. O, permastykit, pažiūrėkit dar kartą tą video, patiko, pasidalinkit. Nes šiais metais, nežinau, gal pravesiu turi kokį laivą, bet gal ir uždarysime vat, su tokiu laivu šios metus. Pažiūrėsim pagal nuotaiką. Taigi, viskas jūsų rankose. Technologijos yra, keiskitės. Net pasikeisti 3% per metus jau yra gerai, ne? Nes nu, tai yra labai gerai. Kodėl? Nes svarbu, kad jūs būtumėt laimingesni. Viskas kita išoriniai dalykai nepadaro laimingo. Padaro laimingo kelias, aplinka, kuris yra, kaip jis jaučiasi, kaip jis save suvokia. Va tai padaro jį laimingu. O, aišku, kaip nekeista, jeigu žmogus va toks, tai pas jį rezultatai gyvenime irgi geri ir nuostabus. Todėl visiems linkiu gerų rezultatų, būti laimingais, visus su gražia švente. Pasidėkite prie stalo, labai neapsivalgykit, jeigu pavyks. Visus su artėjančiam šventėm, geros nuotaikos, gerų santykių, būkit laimingi. Ačiū. Viso.